Nu ką aš galiu pasakyti? Kurva, blėt. Kur jūs mane siuntinėjat, blėt? Kur jūs mane siuntinėjat, supranti? Kur jūs, blėt, mane pasiuntėt, nahu? Kur jūs, blėt, mane pasiuntėt? Kurva, sako, Mikulė, atvaryk į parodą, blėt, ta paroda 3 paveikslai. Kurva, blėt, čia žmonės iš neturėjimo ką veikti, tokių dalykų nedarytų. Dabar pažiūrėkit, kur mane pasiuntė. Jūs dabar pasižiūrėkit, kur mane pasiuntė. Debilai tie matys, ant sakau, debilai, nu. Aš įkelsiu po valandos maždaug, kai pasibaigs. Kas turi geriau galiu su juo pašnekėti? O jūs 7 valandą nematote ateiti? Bus daug žmonių, aš neturiu teisės filmuoti jų. Aš bijau, kad aš filmuosiu, paskui dar mane apkaltins, O dėl ko jūs kokiam filmuojat? Draugams, šitą review peržiūrą. Tipo, aš atseit, kai aš buvau influenceris seniau, tai sako, parodyk kontentą, parodyk meną, tai padaryk review. Tai čia tik dėl to review. Nes mes šiaip į 7 atsidarom, tai... Aš įkelsiu po valandos, aš ne. Tai tiesiog, žiūrėkit, dabar jūs nusifilmuokit, bet paskui nebeateikit 7, tada gerai? Kodėl? Todėl, nes yra taisyklės, suprantat? Rengit, nes, pavyzdžiui, jūs kodėl neatėjot 12 valandą? Kodėl neatėjot 3, kodėl vakar neatėjot? Vakar tai nebuvo, ar buvo kažkas? Tai ir šiandien dar nėra, 7 valandą yra paskelbta. 7 valandą tiesiog dabar atėjot. Aš nenoriu svetimų žmonių filmuoti, todėl. Jūs galite filmuoti. Tai reiškia, kad pižamai ir chalatai čia yra daiktai, su kuriais aš neinu į gatvę, vadinasi, tai nėra demonstratyvio pobūdžio daiktai, dėl to jau nėra skaičiuota kaip kartuvės renginių. Gali nelieka. Ne. Viskas, dabar jau išeik. Gerai. Ne, aš tik tai norėjau pasižiūrėti. Eik. Ir viskas, išeini iš čia. Išeik iš čia. Gerai? Išeini. Bet aš norėjau, kad žmonių nefilmuoti tiesiog. Tu eini iš čia, gerai? Ta prasme, tau aiškinti reikia apie tai, kad, negalima liesti eksponatų ar ką daryti. Aš galvoju, kad ten tikra medžiaga. Gerai, išeini, va čia išėjimas ir vyniok kažkur toli. Ta prasme, kad tavęs daugiau nepamatysiu. Kitą kartą aš tavęs jau, žinok, nebeperspėjau. Bus kitaip, kalba. Tai va, supranti, va tokia ir paroda, žodžiu, mane išvarė iš parodos. Nieko negavau atsigerti, jokio maisto, nieko. Kas čia ypatingo, žinai, ten kartonas, paveiksliukai, žinai, nuspalvintas kartonas, žinai, tiesiog ir viskas, žinai. Tiesiog, žinai, nuspalvintas kartonas, jam trūko kantrybė ir jisai mane išvarė. Tas jos šitą bendrą organizatorius, man tiesiog paėmė ir išvarė. Blėt, matrica, davai, come on, blėt. Tokį šūdą siūlot man. Matrica, come on, jūs tokį šūdą man siūlot ir mane išvarė, karočią. Nes paliečiau eksponatą. Galvojau, kad ten iš medžiagos padarytų, čia tiesiog kartonas. Išpjaustytas kartonas ir nuspalvotas su dažais. Tai karočią, aš jau einu, blėt, namo. Viskas, aš einu namo, man reikės grįžti į namus. Autobusas bus gal po kokios geros valandos, tai karočią, kol ateisiu, tada ir nuvažiuosiu. Davai, hebra.